Sveiki visi, čia Gimerminas ir šiandien žiūrime dar vieną God of War 3 remaster epizodą. Praeitą kartą mes už kadro neužmušėm, tiesiog nukirtam ranką Gai, užmušėm Žilnius, gavom jo galvą, arba visada tai, nežinau kaip ją bet žodžiu gavom, ir dabar mes esame užėmis PFAV'jus, jo. Ai, gerai, labai žinau. Kaip man čia atsiversti į tas visas. Dar neįpratau. Greit žinosiu, kaip atsiversti. Gyvybinį dalyką. Eik tosą, miriau iš kartą. Op. Be man nieko nematau. Abbiamo un ciampo attacco. E ne passiamo. Lamp. Чем да ты маншоктор
Оп. Да. Опа, галю сейчас. Kratos, it's getting close. I told you, I cannot help. But you're the only one who can. I know it. I trust you. You shouldn't. Надо. Dabar pažemėm šiandien. Lengva. Go. Ne. Išstovinukį maksimumą. 5000, gerai, išsitovinusi šitą. Ok. Lama, nepažiūrėjau kokį kumbą. Nežinau, su. Pažiūrėjau komis. Na, gerai, suvalim kaip nors. Ok. Thank you.
Ir numačiau. Tai jums su šitais tai sunkiau daug. Okay. Na, gal kaip nors besai. Au, o gal reikia išsaugoti. Dėjom, eto. Bet čia nu dainas. What? Oh. Kaip man? Ai, lemba atvirkščiai čia viskas. Auč. Ne, pasirgau. Ne, ta pusė spaudėjo. O, dai. O, dai. O, dai. Oh, man. Aš jį numečiu, ar? Kaip čia? Oh, man. Problema. Ne, ten paspaudžiu. Wow. Ne. Eik, tiesa. Nesuprato, kur man šo. Užstringuti. Ok. Lama, ne viršu. Lama, kur man čia? Ai, va. Auč, tiesi. Ai, kad esu. Ok. Ne, nu, blen. O, blen, blen. Ai, kad esu. Ouch. What? A kaip man čia? Ai. Gerai, ne, nesupratau. Ok, I'm dead. Oh,
Pagal, ne, nežinau ar. Ok, liktis prasidėjo. Čia yra tos aukas kažkaip man pasirodė. Op. Ok, išskamu. Ir vėl skamu. O, da. Šitų nebūtų. Paprastus tai galėčiau tiesiog numesnį čia. Gal yra kokia, jau jie. Buvau, abuodų numešiu. Lem, patai. O, lem, what? Oh damn, jak kapuje. Sumiem to. Grandinės. What? Čia. Nepoja vieną nukirsti. Eik tas anglien. Būčiau nukirdęs iš pirmą kartą galbūt. Dar suspės ir tam varyt. Lėm. Eik tas. Ir iš karto aš. What? Ai,
это самое. Сама та скотина, ну, не попал, не собрался. Ауч. Отдал. Ау. Бля. Эх, ты сапа, может, хотя бы. Мама. Он галет нас, опакин. Дама. Окей, давай, ванул, у нас эскривент. Блямба, как? Аж спаудни, ба ты... Не кайф. Окей, я на не беру. Ну, бандер, блям. What the hell? Как мне реке спаудни, когда... И че, блямба, идею дичу. Ну и фонаринка еще пер. Бра. Кто сам? Не имано. Мангиви берите на вот. Ох ты, блям, блин, там, блядь, какой пус. Прямо. Дар, эй, китис. Да, мандо. Да, мандо. Подстанется. Эй, кто сам? Ir nu kur aš ten eina, sam, čia. Окей, man atrodo, aš ne tą spaudinėjau. Jo, aš ne tą spaudinėjau. Эй, кто сам? О, блин. Man būtinai reikia gyvybę.
Ok, atsigydžiu, fu. Būtų daug palengvina iš pirmą kartą, žinau jau. Ne tam, kažkaip spaudinėjau aš. Kažkai gerai tai buvo. Ok. Ai, tu su. Ramokom. O, oh, ok. O, oh, blamba. What? Да, батя его, босс. Dar bandom nugrauti man. Eik, tasa. Auč. Ok. Бум. Да. А вот так вот. А, окей. Рейс основная, долго не отдарикачу. Окей. Окей. Какая еще так? Оу. Look who it is. Kratos, the ghost of Sparta. The fallen god. The cursed mortal. To get a fly from the ass of Zeus is not worth my time. A coward's words, Kratos. You don't try to catch me because you know you can't. Kratos, where are you off to today? Kill any family members lately? Oh, that's right. You're off to kill your father, Zeus. Won't happen, can't happen. Kratos is on a fool's errand. Again. Never, never learn. Never, never change. Kratos the fool who killed his own blood. Kratos the fool among mortals and gods. Forever, ever cursed. Forever, ever doomed. Consumed by vengeance to his last breath. The Spartan lights the way to dusty death. Надо. Окей. Лера, ладно. Trebuie să-l vii la pași. Hop, ia. Spune aici.
finished. Okay. Oh, machete. Bene. Opa, va, čia. Jo, blizga čia tai. Ok. Man čia turbūt visus perskaityti reikia. Ok. Вот, да, рядом, да. Да. Там. Dabar čia. Čia kažkas jie. Ne, ne tas. Taip, man jos dės nereikia. Pandora's box. Nope. What is the meaning of this? Your eyes do not deceive you, Kratos. It is the same box you opened years ago. The power to kill the gods still rests inside. I released those powers when I killed Ares. No. Trapped inside that box, there is a stronger power. It has been missing from the world. It all began when Zeus triumphed over the Titans in the Great War. Understood that the evils born from that battle, if left free, would destroy the world of man and gods. To contain these evils, Zeus commissioned Hephaestus to build a vessel strong enough to hold them. Fear. Greed. Hate. He locked them all away in the box in hopes that they would never again infect his reign. When you opened the box to kill Ares, you drew from the forbidden powers. After witnessing your victory, fear gripped Zeus. But the flame is deadly. How can I recover the box? With its namesake, Kratos. Pandora. She is the key to destroying the flame. The key to our revenge. This will be difficult, Spartan. A simple child will not trouble me, Athena.
I hope you are right, Ghost of Sparta. You may have brute force, but you lack speed. Okay. Čia aš ir pabaigsiu epizodą. Laikinkit, komentuokit, dalinkite, spinamarvokit ir laukit kitų God of War 3 ir mes tarit epizodų. Čia buvo Žygimirminas ir ate.